Pasiruošiu. Štai, mergaitės, bus įrašas padarytas. Pirmą kartą taip jau papasakosiu susirinkusiom kambarį. Aišku, galėsim atsakyti ir jūsų klausimus. Ir tada aš pademonstruosiu ekraną. Pasakysite dar man, kaip matosi. Manau, kad viskas gerai. Čiatą nuleidžiu į apačią. Taip, kas nors viena pasakykite, ar gerai matosi. Ir girdisi. Mergaitės, nors viena pasakykite, ar matosi girdisi tvarkingai. Matosi. Matosi ir girdisi. Gerai, viskas tvarkoje tada. Žiūrėkit, mane žinote. Aš kaip ir jūsų daugumą čia esam. Einame tikrai įvairius projektus. Atėjo laikas, bet ypač šiemet, man asmeniškai, kada pas mane ateina labai įdomus tokie projektai. Ir jau aš priėmiau vieną taisyklę, nebeiti į tam tikrus projektus, o pasikliauti tik tai tais, kur tikrai eina žmonės, kurie į bet kokį projektą neina jie, bet jie, kai ateina, jie uždirba pinigus. Ir tuos pinigus gali parodyti, jie visą laiką su pinigais. Tai reiškia, kai mes einam paskui tokius žmonės, jų komandose esame, tada sėkmingesni esam. O jeigu pavėluojam kažkur ateiti, būna, kad pavėluojam kažkur ateiti. Tai prieš porą savaičių man pasibeldė žmonės, kurie iš tikrųjų moka uždirbti pinigus internete. Šiais laikais jau ne visi galim uždirbti žemėje, mus dabar gelbsti interneto platybės ir su kiekvienais metais vis projektai tokie tvirtesni, patikimesni ateina ir kai dar kartą pasikartosiu, šiemet ypatingai ateina pinigingi ir patikimi projektai. Tai štai Bitness, kodėl jis tai mane sudomino? Pirmiausia, todėl, kad jis tai labai paprastutis. Vat gavau referalinę nuorodą, pasijungiau, ją įsivedžiau į browserį, pasijungiau ir man belieka sujungti visą šitą su savo pinigine MetaMasko. Tai va, kodėl tai taip svarbu? O todėl, kad mano pinigai bus visada mano piniginėje. Ir kas svarbiausia, čia veikia smart kontraktas. Smart kontraktas, kuris jau aš nesigilinsiu į tai, todėl kad yra įdėta, čia grupėje yra įdėta informacija ir žmogus, kuris SNG pradėjo šitą veiklą vystyti, šitą projektą vystyti, platformą. Jie ne projektų vadino platformą iš tiesų. Tai jie patikrino, jie labai detaliai patikrino kelis kartus būtent tą patį smart kontraktą. O smart kontraktas čia veikia decentralizuotoj biržoj Pancake. Binance'as, Bybitas, viskas, kas vyksta šitose biržose, jos yra centralizuotos, su reguliavimu. Ten bet kas gali sulaikyti tavo pinigus, bet kas gali pakeisti kažkokias tai sąlygas, bet kas tau gali diktuoti sąlygas. O būtent čia yra decentralizuota, Pancake'as decentralizuota birža ir būtent kas mums dar gerai. Europoje jau irgi žinom, kad su USDT jau nebegalime dirbti kai kur. Dirbti galime, aišku, tik tai mums į europinės savo korteles, kur per europinės biržas eina, mes praktiškai nebepriima USDT. Tai, bet priima USDC, čia nieko baisaus yra, tai vat būtent šitas projektas, šita platforma dirba su BNB moneta. BNB. Tai, o jisai yra būtent decentralizuotas. Jeigu kitos monetos yra centralizuotos, tai šitas yra decentralizuotas. Ir mes būtent apsaugoti, kad su mūsų šitais pinigais nieko nenutiks dar ir ta prasme. Ir žiūrėkit, kadangi tai yra decentralizuota birža, smart kontraktas, kuris tikrintas, patikrintas ir veikia jau daugiau negu 900 dienų. Dar šis smart kontraktas parašytas taip, kad tie, kurie sukūrė šį smart kontraktą, 10% pelno jie gauna, kūrėjai. Bet kūrėjai patys čia yra dalyviai. Labai gerai, kai kūrėjai patys yra dalyviai. Tada jie suinteresuoti, kad viskas valgiau veiktų. Bet netgi kūrėjai neturi įtakos pakeisti, ką nors šitam smart kontrakte. Bet čia irgi didelis pliusas, kodėl rinkausi. Toliau, mes žinome, kad baltą popierių
pateikia ne visos komandos, ne visos kompanijos, ne visos platformos, ne visi projektai. Bitnestas turi baltą popierį, ten aprašytos visos sąlygos, kūrimai, kodai, protokolai ir taip toliau, viskas išvardinta. Kas šitais dalykais, kam svarbu šitie dalykai, tai čia yra. Ir čia yra daromas apsaugos auditas. Kas metai, kadangi jau dirba 3 metai, tai kiekvieni metai daromas auditas. Už 23 metus, kai buvo atliktas auditas, išvada buvo, viena iš išvadų, kad tai yra mažos rizikos platforma. Dabar už 24 metus pateiks auditą ir jau jame kalbama apie tai, kad tai visiškai nerizikingas biznis, visiškai nerizikingas verslas būtent šioje platformoje. Kaip viskas veikia? Labai detaliai nepapasakosiu, dabar tiesiog žinokit, kad visa tai veikia. Mes kaip patenkame į pagrindinį saitą, matome skaičiukus 28 milijonai 718 598. Tai yra likvidumo pūlas. Iš šito likvidumo pūlo kompanija, jinai irgi jį pririšus su kitų smart kontraktų ir jisai irgi taip pat Pankeiko biržoje stovi. Čia yra saugumo garantas. Čia yra išmokos. Netgi jeigu sustabdytų kas nors smart kontrakto neįmanoma sustabdyti, net jeigu nebūtų saito, mokant galima dirbti smart kontraktą. Taigi, tiesiog bus išmokėti pinigai žmonėms ir daugiau jie nebeims pinigų. Netgi būna taip, kad žmonės ateina su didelėm sumom, o tos didelės sumos kokios. Vienas žmogus, jo statymas 28 dienom 640 tūkstančių. Kito 100 tūkstančių, kito 200 tūkstančių. Realų žmonės, kurie stato tokius. Tai būna, kad nepriima kurį laiką, jiems tiesiog nereikia pinigų, užkirsta pinigais. Nors deklaracija yra taip, kad čia galima pradėti dirbti nuo dolerio iki neribotos sumos. Bet smart kontraktas šitas leidžia tai daryti. Žiūrėkit, kas dar įdomu. Taip, aš tada daug nekalbėsiu, jungiu iš karto piniginę, nes kitaip mes nepradėsime dirbti čia. Patenkame į savo MetaMask piniginę. Tuoj pasijungs. Pasitvirtinam. Ir viskas, matom, pasijungiam. Va dabar jau mes galim pradėti dirbti. Reiškia, kai piniginėje yra pinigų, o kokių pinigų čia turi būti. Mes dirbame MetaMask'e, BNB, Binance Smart Chain tinkle. Turi būti čia Binance, va šitas ženkliukas. Po to, jeigu mes pasižiūrėsime į tokenus, kažkas užsiregistravo, kažkas pasipildė. Mums gazui, va toms dujoms, reikia turėti pačių BNB. Bet komisija tokia mažutė, aš persivedinėjau, tai gal 1000 cento paėmė. Ir mums reikia turėti, nes dirbame čia su USDT BEP20. Bet viskas, kai mes čia turim pinigėlių, pirmiausia, užsiregistruojam, prisirišam piniginę ir tada žiūrėkit, atsiranda mūsų referalinė nuoroda. Va čia jeigu mes paspaustume, nusikopijavom ir galime ją įsidėti kažkur tai ir ją dalinti su savo draugais. Ką mes dar čia galim daryti? Bet mes dirbam būtent šitam diapazone low. Galiu padaryti lietuvių kalbą vertimą, bet manau, kad nereikia. Ir iš karto mums susijungia su mūsų pinigine, matom, kokie galimi statymai, kokiam terminui priimami depozitai. Tai yra vienai dienai. Vienos dienos depozitas duoda mums 0,4% į dieną. Netgi sakyčiau, kad labai didelis. Lyginant su kitur, mes turim kai kur 0,01, 0,001, čia 0,4 vienai dienai, vienai parai. Jeigu 7 dienom turim 4%, jeigu 14, tai 9,5 ir 28 dienom mes turime procentą, per kurį, kokiu procentu užauga per 28 dienas, tai 24%. Galim pasižiūrėti, galim įsivesti sumą maksimalę, kokią turim, o galim tiesiog pažaiskime. $100, ne? Ir mums iš karto rodo, kad jeigu mes vienai dienai, tai $100 duodame. Tai po dienos pas mus užaugs 40 centų.
Ir paskui vėl galime siūsti, įsijungia suminis procentas. Mes galime čia žaisti kaip tik norim. Reikia 7 dienom, prašau. Matysim, kad tie patys $100 po 7 dienų į piniginę. Niekur nevaikšto pinigai. Pasibaigia, aš išbandžiau pati, ištestavau, nes ir vienai dienai dėjau, dabar 14 dienų dar įdėjau. Lygiai taip pat minutės bėgėje pinigai atsiduria mūsų piniginėje. Jeigu 14 dienų statytume, tai būtų 109,5 pareitų. Ir mūsų depozitas, ir uždirbti pinigai. Nu, jeigu 28 dienom, tai 124. Dar rašom 0 ir pasižiūrėkit, kas gaunasi. Ar ne? Jeigu 0, tai mums rodo, kad jeigu mes įdedam 1000 28 dienom, grįžta mūsų $1240 pliusų. Aš esu padariusi lentelių, kaip veiktų, jeigu mes visus pinigėlius neišiminėtume, pavyzdžiui, metus laiko, o tiesiog paleistume, kaip pasibaigė periodas 1240 grįžo ir mes maksimalią sumą vėl siunčiame į darbą ir vėl. Tai tas 1000 užauga per 13 periodų, nes metuose yra 13 periodų, 1000 užauga ir pavirsta į 16 000 virš. Nu, fantastika. Bet galima ir taip, įvairiausios strategijos yra. Pavyzdžiui, vėl 1000 statom, 240 pasiemam. Ir vėl suėjo laikas, vėl 1000 statom, 240 pasiemam. Galima 5000 įdėti. Dar važiuoju atrodo, 5000, 6200. Tie visi berniukai, kurie čia mane pakvietė, aš klausiau, po kiek jūs įsidėjote. Jie sakė, mes įsidėjom 4000. Dabar su 4, tikslas su 10. Tai vat pasižiūrėkit, 4000 per 28 dienas atneša 960 pliuso. Ir vėl gali dėti 4000 ir vėl 960 po 28 dienų jūsų piniginėje. Tai vat ką daro daugumas čia? Daugumas jau uždirbė iki tos sumos, kiti iš karto pradėjo nuo tokios sumos, kiti čia laiko tikslas yra 10 000. Ir taip. 10 000 po 28 dienų atneša 12 400. Vėl 10 000 leidžia į darbą, ne patys eina į darbą, o pinigai eina į darbą. Ir 2400 yra pliusas. Tai vat, jeigu 14 dienų prasuktume, tai taip, aišku, tas procentas, bendras procentas 28 dienų gautųsi 19%. Taip. O čia 24%. Tai pats naudingiausias laikotarpis yra 28 dienos. Bet daleiskim, pas jūs vat yra likutis, kažkoks likutis. Nu ir kam jį laikyti, tegu eina savo į darbą, į tą likutį galima dieną įsidėti. Įsidedam dienai tą, ką turime. Ir matom, kad vis tiek kažkiek tai centukų atneš, kad tuščiai negulėtų pinigai. Tada, kai statome, dar paspaudžiam circulation, ir pinigai atsiduria iš piniginės, nusirašo, nueina į darbą ir mes matome suformuotus orderius. Pavyzdžiui, pas mane šiuo metu yra 2 orderiai. 28 dienom yra 200 įdėti, kurie atneš 248 ir 14 dienų šimtinę įdėtą atneš 109,50. Kodėl aš čia sujungiau? Čia 14 dienų, čia 28, nes tą dadėjau 100 praėjus 14 dienų nuo pirmo indėlio. Reiškia, aš noriu pakartoti šituos skaičiukus, reiškia, paskui aš įsidėsiu, kiek pas mane 300 grįžta ir 48 ir 9,5 jau užaugia, ne? Bet užauga labai greitai, todėl kad čia yra referalinė programa. Pažiūrėkit, kaip apsimoka čia dirbti. Apie sumas, manau, supratot, ne? Nėra ribojimo. Tik aišku, dolerį, jeigu mes įdėsim, ką tas doleris atneš? Net ir 28 dienom 24 centus atneš per mėnesį. Ar čia verta žaisti? Bet yra žmonių, nes šitas projektas dirbęs yra, bet jeigu mes pasižiūrėtume į kalbas, kokios kalbos čia yra, tai jisai yra dirbęs pagrindę taip. Pietų Koreja, Emiratai, taip šita vėliavytė, čia arabų šalis kažkokia, tai Indija, ispanai, prancūzai ir anglai iš Europos. Ir tik 3 mėnuo, nuo vasario 2 dienos, jisai pradeda dirbti SNG, visam postsovietiniam lageriui, sakykim tai.
Tai va, tai suprantat, kokie nearti dirvonai čia yra. O dirbti labai paprasta, todėl kad gavom nuorodą, užsiregistravom, pajungėme MetaMasko piniginę, aišku, ją reikia turėti, MetaMasko piniginiai parodžiau, kad turi būti pačių BNB pinigų ir BEP20 USDT ir viskas pasirenkam savo indėlio laiką ir indėlio sumą. Viskas. O jeigu mes čia pradedam kviestis žmonės, taip, tada mes čia turime referalinę programą iki 17 gylių. Pažiūrėkim, kokia jinai yra. Taigi, kad dalyvauti referaliniai programui, mažiausias indėlis turi būti 100 USDT. Ir nuo to, kai jūs pasikviečiat pirmą partnerį, pirmas partneris jums, asmeniškai visi pakviesti jūsų partneriai, pirmas lygis. Atsiveria tik pirmas lygis su 100. Bet jūs gaunate nuo jo įdėtos sumos, jūs patys gali būti su 100, bet jums pavyko pasikviesti partnerį su 10 000, pavyzdžiui. Ir nuo jo pelno jūs gaunate 20%. Kaip tai atrodo? Va dar grįšiu truputį čia, grįšiu atgal. Kaip tai atrodo? Žmogus deda 1000. Taip, 28 dienom. Ir jisai uždirbs, matome, 240. Jo uždarbis, to žmogaus. Jūsų pakviesto žmogaus. O jūs gaunate jau iš karto, jisai dar neuždirbo tų pinigų, bet jums iš karto išmoka 20% nuo jo pelno. Jo pelnas yra 240, o jūs gaunate 20%, tai yra $48 iškart. Bet pasižiūrėkit, jisai, kai atidirbs jo depozitas, jisai greičiausiai norės tą visą 1240 įdėti, taip? Greičiausiai, nes mes norim paleisti į suminį procentą, kad padidinti šitą sumą. Reiškia, jeigu jisai tik tai paleido vėl sekančiam periodui, jo uždarbis jau nuo to periodo sekančio bus $537 jau. Tai žiūrėkit, o jūsų uždarbis bus 537 dauginam iš 20%. Jūsų uždarbis jau 107. Po sekančio jisai vėl 1537 deda į darbą, 1537 deda į darbą, o jūs jau gaunate 1905, jau bus sekantis uždarbis. Suprantat? Kiekvieną kartą, kas 28 dienas pradedat gauti uždarbį. Tai va dabar 17 gylių, tai yra klondaikas tiem, kurie čia kviečia, kurie parodo šitą galimybę, tiesiog galimybę. Visą laiką reikia gerom naujienom dalintis. Tai štai, jeigu jūsų indėlis yra 200, jums atsiveria 2 gyliai. Nuo pirmo gylio 20% nuo pelno žmogaus, o nuo antro gylio 10%. Jeigu jūsų indėlis nuo 300 iki 700, atitinkamai 3, 4, 5, 6, 7. Įsivaizduojat, kiek pas jūs 100, tiek jums gylių ir atsiveria. Ir nuo 3 iki 7 gylio jūs gaunate 5% nuo šitų partnerių uždirbamo pelno. Bet pelną gaunate iš karto. Ir taip nuo 8, kad gaut nuo 8 iki 10 gylio 3%, jums reikia su indėliu būti 800, 900 arba 1000. Matot, girdit, suprantat, kad jeigu jūs norit uždirbti giliai, reiškia ir jūsų indėlis jūsų pačių turi būti. Reiškia, jūsų sponsorius lygiai taip pat irgi gaus pelno dalį. Ir vat jeigu iki 17 gylio uždirbti, jau nuo 11 iki 17 gausite 1% nuo žmonių pelno, bet turite savo indėlį turėti jau nuo 1100 iki 1700. Visiškai paprastas dalykas, kiek turite 100, tiek gylių jums ir atsiveria. Tai va, referalinė programa, vat, partnerių skaičius atsispindi čia, matote pas mane. Kodėl pas mane greitai 100 pildžiu? Todėl, kad atsiveria 3 gylis. Nežinau, gal jau net ir 4 yra, reikia greitai 400 turėti. Tai va, už tai eina čia partneriai, deda, va, 1000 įsidėjau, ramu,
kad man iki 10 gylių, jeigu ten struktūra pradės pildytis, o pildosi, kas bando su 100. Tai vat tas būtent Vladimiras Ivanovičius, kuris čia atvedė SNG šitą projektą, šitą platformą. Jis ir sako, pradžioje ėjo 100, 200, 300, bet kai pamatė, kad viskas veikia, tik sutiksėjo laikas, pinigai atgal jūsų piniginiai. O kadangi tai smart kontraktas, pagal smart kontraktą niekas negali išimti jūsų. Čia ne aferistų darbas, kad paleido ir gali patekti jūsų piniginę. Mes turėjom vieną tokį projektą, kur galėjo tas, kas valdė šitą projektą, galėjo išimti iš jūsų piniginės esamus pinigus. Čia yra smart kontraktas, niekas neprilys prie jūsų piniginės. Tai štai, o sakė paskui, kai tik tai pamatė, kad viskas veikia, viską išsiveda, jie testavo ir su diena, ir su 14 dienų, ištikrino viskas, kersai išilgai, ką gali. Nu ir paskui paleido jau gilin, kadangi jie iš MLM sistemos, tai pas juos dabar per tuos 48 dienas, kiek jie dirba, skaitykit, dar 2 periodai pilnai nepasibaigė, tai jau dabar dirba, jeigu pažiūrėt pas mane, kiek pas mane pinigų struktūrai dirba, $2048 dirba šiuo metu. Tai pas Vladimirą Ivanovičių 230 000. Ir pradėjo dėti žmonės iš karto ir 1000, ir 2000. Aš nesakau, kad ir jūs turite taip elgtis. Jūs žinot savo galimybės, jūs žinot savo baimės, jūs žinot, kiek esate pinigų visur praradę, aš lygiai taip pat praradusi. Bet jeigu mes užėjome ir dabar Elvexe praktiškai visi dirbame ir matom, kad stabilu ir viskas tvarkoje, tai aš manau, kad ir šičia tokia alternatyva, taip, jeigu paskaičiuot pelną Elvexe, tai yra didesni pinigai. Bet tokia gera alternatyva yra Bitnestas. Kodėlgi dar nepasidaryti tą antrą kojytę, jeigu jau mes ant vienos kojos stovime Elvexe, tai kodėl neatsistoti stabiliai Bitneste ir stovėti tvirtai ant 2 kojų. Tai štai mergaitės, tokią platformą visai nesenai aš aptikau ir dirbsiu su ja, nes man čia labai įdomu. Ir aš manau, kad galima testuotis, galima po $100, po 200, po 300, pas mane dabar partneriai, pirmas lygis, kas ėjo visi taip praktiškai po 500 bando, bet aš manau, kad greitai dasidės dar po 500 ir kadangi viskas tikrai stabiliai dirba, tai manau, kad viskas čia bus gerai. Tai štai, tada aš sustabdysiu. Įrašas, gal ir įrašą sustabdyti, ar kažkokių klausimų turėsim ir mes padarysim klausimų atsakymų vakarą. Iškilo klausimai gal jums? Tyla.